Sveiki visi, rankoj spiningėlis, ant manęs britkelnės ir bandysiu prasieiti su spiningėliu Šventosios upe. Pirma tokia lokacija, biškį per dumblą. Per dumblą, bet nieko, praėjome. Kol kas pradėsiu žvejybą ant spinnerbaito. Vakar, tarp kitko, irgi buvau išėjęs Anykščiuose žemiau užtvankos. Tai pagavau 3 ešerius, šiaip daugiau nieko rimto. Tai šiandien ten, kur mažesnė srovė, aukščiau užtvankos ir bandysiu prasieiti tolyn nuo užtvankos. Biškį žolės, tai nesvarbu. Šiaip naudoju pavadėlį, nes dažnai papuola lydekos. Tai būtų pavadėlis pats ploniausias, koks tik yra, man atrodo, iki 2,5 kg. Tai kažkaip tai upiai ant tokių masalų, kurie kainuoja po netoli 10 eurų. Mėgstu naudoti pavadėlį, aišku, gal šiek tiek turi įtakos kibimui, bet yra jau kaip yra. Opa, lydeko šuolis, tikiuosi matėsi. Bandom dar kartą iš lėto prasivesti. Jeigu manęs jinai nepamatė. Griebė lydeka. Va dėl to ir naudoju pavadėlį. Opa. Žolės. Kažkaip apsimėtau šitą pusę. Buvo antra lokacija. Tos lydekos pirmai neišėjo iškrapštyti. Ir 2 kibimai, bet kažkodėl tai nenori pasikirst. Vienas čia prie pat kranto ir kitas toliau. Turėjau smūgį. Atrodo ir trišakis, kablys ir viskas, bet bandyčiau čia truputį įbrist, bet kažkaip labai daug gylio atrodo, tai rizikuosiu. Biškį pamėtysiu kiek išeina užmest, eisim toliau. Antrą kartą čiupt tos pačios nenori. Aišku, gerai būtų pabandyti pasikeisti spalvą kitą. Gal tada prašautų ir ta pati lydeka. Kabinau žalia. Iš karto jaučiasi, kad pasikeičia darbas, nes pradeda nesisukti šitas sparniukas. Noriu tik tai nereiks spalvos keisti.
priverstinai nereikia. Pirma kažkokia žuvytė, kuri pasimovė ant kablio. Štai ešeriukas. Jau norėjau masalą keistis. Tokį nedidelį. Gal į vandenį ir bandom pagauti. Šiek tiek apie masalus. Tai šiandien tema tokia, jau suprantat. Tai būtų spinner baitukai ir mepsai. Lucky John'o mepsai, originalai. Vakar, tarp kitko, buvau išėjęs pagaudyti 3 ešerius, pagavau ant šito melsvo. Ir turiu pasiėmęs tokių nedidelių vobleriukų, bet nenusprendžiau, juos naudosiu, nenaudosiu. O dabar šiek tiek pabandžiau pasikeisti spalvą, kadangi diena apsiniaukus, tai uždėjau tokį baltos spalvos, šiek tiek didesnį, 9 gramų. Savage Gear'o būtų spinneris. O daugiau apie įrangą, tai vėlgi testuoju iš AliExpreso kotelį. Šį būtų džiginis mifinė iki 8 gramų, 210 ilgio ir klijuota viršūnė. Šį kartą japoniško neėmiau. Sakau, pasibandysiu su šituo. Ir Shimano Vanford ritelė 2500 dydžio. Dar vienas kibimas. Dar vienas nedidelis ešeriukas ant Volto mepsiuko. Nu, čia tai jau juokingas. Bet va, atėjau į tokią vietą, čia šiek tiek yra už anykščių, ne už anykščių, o pačiuose anykščiuose link Arklio muziejaus pliažiukas ir tokioje ramesnėje vietoje papuola vienas kitas ešerys. Norėtųsi, aišku, kažko tai šiek tiek didesnio. Nu, bet gal kažką iškrapštysim. Toks medis nuvirtęs. Bandysiu palipėti į apačią. Ir praleist biškį giliau. Tai dar vienas gražuolis, irgi toks nedidelis. Buvau nuėjęs į priekį, nieko nepagavau, grįžau vėl į tą pačią vietą. Ir dar metimas ir vėl ešerys. Ir įkrito į vandenį. Nu, pabandom dar pagauti. 4 ešeriai per žvejybą, vienas lydekos bandymas kibti. Nieko gero. Kažko tai žuviai trūksta.
nelabai nori kibt. Vakar karšta buvo ganėtinai, šiandien toks vėsokas oras. Gal orą permainau. Nu ką, prasėjau, geras porą valandų, 4 ešeriai. Tai šeštadienis, geras oras, 6 valandos vakaro reikia varyti kept šašlikus. Tai tokia trumpa žvejyba nuo Anykščių, iš Anykščių nuo Šventosios. Naujas pirkinukas ilgai stovėjo, nenaudojamas. Britkelnės teko pabandyti, superinis daiktas. Tai tokia testinė labiau buvo žvejyba. Pagaut pavyko. Kam patiko video, paspauskit laiką, pasubscribinkit kanalą ir neužilgo susitiksim kitose video. Iki.